Sveiki, kaip ir įprasta, 18 val. Raseinių krašto televizijos žinios ir trumpai apie tai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiandien. Opozicijos pamoka rajono vadovybei. Policija perspėja, gerų ir labai pigių prekių nebūna. Praėjusią savaitę vėl užregistruotas sukčiavimo atvejis internetinėje erdvėje. Atšilus orams į gatves pasipils mažieji eismo dalyviai. Ką reiktų atminti tėvams? Šiandien prasideda 13-oji nacionalinė bibliotekų savaitė. Opozicijos pamoka, taip galima apibūdinti šiandieninį tarybos posėdį. Jau tradicija yra tapę ginčą ir nuostabą tvirtinant darbotvarkę. Mat, nebe pirmas kartas, kai papildoma darbotvarkė yra tapusi gausesnė sprendimo projektų nei pagrindinė. Šį kartą opozicija, kurios dalyvavimo skaitlingumas buvo šiek tiek gausesnis nei valdančiosios, nutarė pamokyti rajono vadovybę, nebalsuodama už papildomą darbotvarkę. Gerbiamas merė, gerbiamas vicemerė, labai keistai išdėstomi jūsų argumentai. Opozicija neinformuojama, kai sudaromos darbo grupės komunalinio ir autobusų parko apjungimui. Neinformuojama, kokie klausimai pateikiami tarybai. Komitetai nevyksta. Tai kiek gali tai tęstis? Ir šį kartą opozicija yra nusprendusi netraukti, gal tai bus atkreiptas dėmesys į opoziciją, bus įtraukiami opozicijos nariai ir prašom dabar nekaltinant mus pasakyti, kad čia nėra finansavimo, čia nėra finansavimo. Tai gerbėmieji, padarykit laikus savo darbus, o jeigu esat neįgalus, tai taip ir pasakykit, kad mes esam neįgalus ir mes negalim valdyti šitos savivaldybės. Ir nesusitvarkom su savo darbais. O nebandykit ieškoti mūsų tarpę kaltų. Komitetai du įvyko, negalim, neprašom gerbiamas Vaidai neteikti netiesos. O jeigu vienas komitetas nesusirenka, o jūs nesirenkate, tai yra jūsų problema, o ne mero ir vicemero. Aš gerbiamui Vaidui, savo draugui dar pasakysiu, kad ten mūsų ir priklauso. Policija kreipėsi atėjus pas mumis labai neseniai, prieš keletą dienų, ir prašė atsižvelgti jų prašymą, kaip jie atsižvelgia į mūsų pastabas. Taip pat verslo atstovai atėjo prieš keletą dienų, paprašė, kad yra problema, spaudžia terminai, tai mes negalim į jų prašymus reaguoti dėl tamstos ambicijų. Na, o pagrindinėje darbotvarkėje, kurią vieningai patvirtino visi 18 šiandien taryboje dalyvavusių politikų, buvo viso labo 10 klausimų, o tiksliau didžioji dalis biudžetinių įstaigų vadovo ataskaitų. Be ypatingų diskusijų pritarta didžiai daliai. Ilgiausiai tribūnoje užtruko kultūros centro vadovė, mat net rajono merui kilo klausimas, kiekgi projektų parašo kultūros darbuotojai. 12 metais mes patys užsidirbom iš viso 69 500 litų. Tai 32 500 litų buvo uždirbta už teikiamas paslaugas. Lėšos gautos projektams įgyvendinti tai buvo 34 000 litų ir iš privačių rėmėjų 3 000 litų gavom pernai. Buvo parašyti 3 projektai. Šiais metais buvo parengti 3 projektai, dėja 2 iš jų gavo finansavimą. Aš tik tai gerbiam tarybos nariam turbūt informuosiu. Teko pasižiūrėti svetainę, kuri yra kultūros ministerijos, tai tenai projektų yra labai daug. Ir manau, kad įstaiga šitoj srityje dirba nepatenkinamai, kadangi bet kuri faktiškai kaimo bendruomenė, neturėdami etatinių darbuotojų ir pirmininkų, per metus parašo nedaugiau projektų. Iš tikrųjų, mes turim gal tokią problemą, kad mes egzistuojame kaip vienas juridinis vienetas. Ir kadangi esam vienas juridinis vienetas, tai visi mūsų teikiami projektai tarpusavį lyg ir konkuruoja. Mes šitą klausimą susirinkę su savo darbuotojais, kaip žino, dabar turim ir gana veiklią kultūros tarybą įsisteigę, galvojom spręsti tokiu būdu. Sakykime,
pakalbėti su meno kolektyvų vadovais, kurie jaučiam, kad galėtų šitą darbą atlikti, na ir įsteigti kaip viešai atskirą juridinę asmenį. Tokiu būdu būtų galima į mūsų įstaigą pritraukti daugiau lėšų. Tai va šitą šiemet žadam daryti. Aš, kadangi dirbu šioje įstaigoje, tai be jokios abejonės projektų reikia rašyti, bet yra, matau, tokia bėda. Kai reikia įsteigti, tarkim, etatą kokį naują, tai būna didžiulės diskusijos, nes trūksta finansavimo. O parašyti projektą, kaip žinote, tai nėra pasodinti bulves. Reikia tinkamo specialisto, tai yra kultūros kažkokio vadybininko ar kultūros projektų vadovo. Tai aš manau, ateityje galėtų rajono valdžia atsižvelgti tai ir tiesiog galbūt skirti etatą tokiam specialistui, kuris užsiimtų būtent projektų rašymo veiklą. O matot, kai jūs prašot padaryti tą ir tą ir tą, bet neatsižvelgiat į mūsų padėtį, tai gaunasi tokia situacija, kad lygtais kalti kultūros darbuotojai. Bet aš manau, kad turėtų didesnis dėmesys būti ir savivaldybės vadovų toje galbūt srityje. Tai tiek. Aš manau, kad administracija kultūros centro yra pati kompetentinga ir turi spręsti prisimanti darbą darbuotojus, kurie būtų kompetentingi ir tos darbus galėtų daryti. Šiandien turim ir mokyklas, ir bibliotekos, ir muziejus, ir visos įstaigos šiandien dienai šitų problemų nekelia. Tai manau, yra pačio kultūros centro problema. Taip, Česlovas Kenstavičius. Man atrodo, gerbiami tarybos nariai, kad kultūros centras darbuotojų užtektų. Yra du pavaduotojai, yra direktoriai. Tavo paimkim kaimo bendruomenės. Vienas pirmininkas ir visuomeniniais pagrindais. Ir projektų rašo į metus, po kelius projektus parašo. Ir sumas nemažos. Ir niekas smarkiai nekonsultuoja, jie patys su valdybės darbuotojai. Tai reikėtų daugiau tik tai ryštingumo, man atrodo, kad tie projektai atsirastų. Nes matytis biškiai per mažai dėmesio trūksta tam darbui. Daugelis mūsų darbuotojų dirba turėdami pusę etato. Ir be jokios abejonės patys puikiai suvokėt, kad tai yra menkas atlyginimas. Žmogus iš tokio atlyginimo tikrai neišgyvens, šalia to jisai turi turėti dar kažkokių papildomų pajamų. Tai va taip didžioji dalis mūsų žmonių ir dirba. Dabar jeigu kalbėti apie kultūros darbuotojų išsilavinimą, tai tik apie pusę jų turi kultūros darbuotojai deramą tinkamą išsilavinimą. Kita pusė dirba vadovaudamėsi daugiau savo praktinę patirtim. O šiaip prisikviesti specialistą, jauną specialistą, sakykime, baigusi kultūros mokslus ir pasiūliusiam tokį menką atlyginimą, tai ko gero neįmanomas dalykas yra ir čia ne tik mūsų rajone. Ta situacija tokia visai neseniai buvom Jurbarke konferencijoje regioniniai kultūros klausimams skirtai, tai ta situacija daugelėje kultūros įstaigų yra panaši. Nes padirbėję jauni specialistai su tokiu atlyginimu, sakė, bėga neatsisukdami. Iš tikrųjų, ir ieško geresnių gyvenimo ir uždarbio sąlygų savo. Tarybos posėdžio vaizdo įrašą siūlome žiūrėti šiandien po informacijos. Dėkui. Projektas TP171. Šiandien prasideda 13-oji nacionalinė bibliotekų savaitė. 2013 m. balandžio 23-29 dienomis Lietuvos bibliotekininkų draugija jau 13 kartą skelbia Nacionalinę bibliotekų savaitę, kurios šūkis nežinai, pėdinkai biblioteka. Jis startuoja šiandien UNESCO minimą pasaulinę knygos ir autorių teisių dieną. UNESCO kviečia visus, ypač jaunus žmonės, atrasti ir atgaivinti skaitimo malonumą, pagerbti rašytojus, kurie prisidėjo prie žmonijos socialinio ir kultūrinio progreso. Įvairiais renginiais minint bibliotekų savaitę džiugins savo skaitytojus ir Raseinių viešoji biblioteka. Rekordinis skaičius pradėtų iki teisminių tyrimų ir vėl bandymas sukčiauti internetinėje erdvėje. 40 iki teisminių tyrimų, net 17 vagysčių, tokia liūdnai įspūdinga praėjusią savaitę pagal policijos pareigūnų suvestinę. Taip, sakyčiau, išskirtinis to, kad praeitą savaitę registravom neįtikėtinai daug iki teisminių tyrimų, tai registravom 40, tikrai nepamenu tokio skaičiaus, kad tikrai tiek būtumėm turėję, ypatingai penktadienį registravom daug, vien vagysčių 11, tai visų per savaitę registravom 17 vagysčių, tai tikrai labai daug per savaitę. Smurtas artimoje aplinkoje užregistravom tik tai 6 įvykius,
registravom vieną sukčiavimo įvykį, vieną dokumentų klastojimą ir vieną turto sunaikinimo atveją. Dėl sukčiavimo noriu paminėti, praeitą savaitę irgi turėjom vieną tokią atveją irgi per skelbiu.lt, kada žmonės pasitiki perkančių, nusiperka daiktą, persiunčia internetu dalį pinigų, kaip sakoma, rankpinigius, ir pasirodo, kad ten sukčius buvo. Šią savaitę irgi tas pats atvejas. Tai gyventojai iš šito nepasimoko, dažnai ir prie žiniasklaidą praeitą sykį minėjom ir per laikraščius rašom, bet, kaip sakau, tas pats per tą patį. Taip, kitų pažeidimų nustatėm. Kelių eismo taisyklių nustatėm 38 pažeidimus, iš viešos vietos pristatėm 26 asmenis neblaivius, prevencijos poskyris pareigūnai surašė 30 protokolų. Kažkokių tokių rimtesnių įvykių nebuvo, pagrindė pagystės. Tai. Apie girtuokliavimą viešose vietose, na, mes ne vieną kartą esame kalbėję ir su komisaru, kad yra nemažas dėmesys jau dabar skiriamas. Ir dar kartą priminkim, vis dėlto be bejonės, atšylant oram, ypatingai galbūt jaunimas mėgsta pasiemę lengvus alkoholinius gėrimus atsisėsti parkeliuose, ar taip kažkokiose susibūrimo vietose. Kokios sankcijos yra taikomos už vartojimą alkoholio viešose vietose ir ar visur jį galima vartoti, turiu minti ją viešai? Viešai vienareikšmiškai negalima vartoti yra atsakomybė, bet kokiu atveju, jeigu girto pasirodymas viešai vietoje ištraukia administracinę atsakomybę, tai 178 straipsnis. Bet ką noriu pasakyti, šitie asmenys pas mus yra taikomas administracinis sulaikymas ir jie pas mus yra išblaivinami. Tai siūlyčiau, kaip sakant, pagalvoti prieš vartojant. Vienareikšmiškai, aišku. Jo, aišku, kiekvieną savaitgalį padaugėja, ypač šiltų paros metų. Tai vat, kaip minėjau, buvo pristatyti 26 tokie per savaitę, tai sakyčiau, gana daug. Ką, kitoj prasidės, sakykime, abiturientų ir išleistuvės ir šventimai, ar dažnai pasitaiko jaunų žmonių, kuriuos sulaikote ir kuriuos, būtent kuriems taikote šitą nemalonę sankciją, ko gero? Jaunų žmonių, aišku, pasitaiko, bet retai, sakyčiau, tas kontingentas vadinamas žmonių dažnai būna tas pats, žinokit, tai aišku, pasitaiko yra ir jaunesnių, ir vienas kitas, bet pagrindė tie mūsų klientai yra... Sakom, pastovus klientai, tai neįskirčiau, kad būtent jauni, aišku, gal vartoja, bet ne tiek daug, tai pas mus ir mažiau papuola jie. Jeigu nepilnamečiai, tai pas mus jie iš vis papuola čia, bet mes juos pareigoti pristatyti tėvams, tai tėvams gražinam ir pas mus jie nebūna. O kokia administracinė bauda yra skirta? Administracinė bauda tai nedidelė, pirmą kartą ten eina tikrai nedidelės. Dėl to neužtraukia didelios atsakomybės jokios. Tai ten 30-50 litų skirima, tai čia tikrai nėra didelės. Kalbant apie sukčiavimą, ką jūs ir minėjote, kas yra labai dabar, sakykime, populiaru Lietuvoje, praeitos savaitės įvykis, ar ne, internetinis skelbimų portalas, į ką perkantiems reikėtų atkreipti dėmesį, ar yra, sakykime, dalykų, kuriuos policija visada akcentuoja, ar tiesiog rizikuoja savo pinigais? Akcentas labai paprastas, kaip jūs sakau, pigių daiktų nebūna, žinote, jeigu įdeda skelbimą, įdeda gerą nuotrauką, iš nuotraukos matyti, kad daiktas tikrai vertas dėmesio ir kaina nedidelė, tai vienareikšmiškai tai gali būti, aišku, sukčius ir žmogus šitą pajutęs, kad gali pigiai kažką nupirkti, vat susigundo, kaip sako, užkyba ant šitos meškerės ir paskiau, aišku, gailisi. Ir man, aišku, po to labai sunkus tas tyrimas, nes būna, žinot, sunku šitą asmenybę nustatyti, kadangi tai būna fiktyvus duomenys, taip kad, aišku, geriausia būtų šitoj vietoj prevencija, kad žmonės, piliečiai, paprasčiausiai būtų atidesni. Sparčiausiai žinias įsisavina ir jas taiko, sutikite, patys mažiausiai ugdymo įstaigų lankytojai. Lopšelio darželio auklėtiniai puikiai žino, kada ir kur reikia pereiti gatvę, bei ką dirba policijos pareigūnai. Ir laikaisi visą laiką taisyklingai vaikštai. O iš kur išmokstat visko? Išmokėm.
kur tu išmoksti? Aš irgi iš auklėtų. Ir o kokios pagrindinės, kur taisyklės tavo nuomonė yra, per kur reikia gatvę pereiti? Per pešių perėją. O raudona šviesa ką reiškia šviesofore? Sto. Ar įdomi knygutė? Taip. Ar pastudijuosit, parsinešit namo? Taip. O ką reiškia šviesoforo žalia šviesa? Kad galima eiti. Ir galima važiuoti. Aha. Iš kur visko čia šitaip išmokė? Mama. Mama tėtis. Dabar mama išvažiavo su tėčiu nakvoti. Pailsėti, ne? Ar bijot policijos pareigūnų? Ne. O ką jie daro, ką dirba policijos pareigūnų? Sugauna nusikaltėlius. Ką daro? Jūs, kurie vogė. Na, jau pavogė, ką nors jau sugauna policija. O kai važiuojat mašinai, užsisega diržą? Taip. Raseinių komisariato policijos pareigūnai darželinukams dalino saugaus eismo taisyklės primenančias knygelės. Norime priminti vaikučiams, atšilo orai, išėjęs į gatves visi, kad tėveliai paskaitytų, primintų taisyklės, kaip elgtis gatvėje, kad neišbėgtų į kiemus ir, sakykime, atšilus oram iš karto vaikučiai daugiau nori bėgioti kieme ir kad saugiau elgtųsi gatvėje ir kad nekiltų pavojų ir nesukeltų kitiems eismo dalyviams pavojų ir patys kažko tai nenusižengtų taisyklėmis ir būtų atidesni gatvėse. Pastaruoju metu Lietuvoje sparčiai populiarėja dviračių sportas, tačiau policijos pareigūnai primena, mažamečiams vaikams yra privalomi šalmai, o į gatves mūsų mažieji gali išvažiuoti tik nuo 14 metų. Čia mažamečiams, sakykim, tai privaloma būtų šalmai, o vyresnio amžiaus yra rekomenduojama šalmas. Sakykim, plistyti, svarbiausia yra lemenės. Lemenės, atšvaitai, saugus tamsiu paros metu. Mažamečiai vaikai, sakykim, iš vis negali gatvę išvažiuoti, tik tai gyvenamojo zonoje amžius neribotas. Nuo 12 metų, priminsime, tik tai gali išvažiuoti gatvės vaikai, kurie turi papildomus kursus išklausę, o šiaip nuo 14 metų. Taip, kad jau pamačiau 6 metų važiuojant gatve, jau reikėtų klausti, kur tavo tėveliai ir kodėl nenumasi namuose? Taip, jau pamačius mažametį vaikelį tikrai reikėtų sudrausminti ir kažką nebūti bejingams ir kažką tai pasakyti ir aišku, priminti, kad negalima į gatvę jiems išvažiuoti. Na ir pabaigai šiek tiek linksmesnių naujienų. Šiandien yra minima Lietuvos globėjo Švento Jurgio diena. Šventas Jurgis antrasis Lietuvos globėjas buvo riteris nukankintas Palestinoje. Jurginės tai gyvulių išvarimo į ganyklas šventę. Seniau šeimininkai po tvarto slenksčių dėdavo 2 kiaušinius, kad gyvuliai būtų sveiki ir riebus. Gyvuliams ant kaklo riždavo vyriškų kelių juosmenį su įrišta agotos duona ir druska. Tai apsauga nuo blogų akių. Šią dieną arti, kasti ar kitaip judinti žemės negalima. Regis šiemet mūsų ūkininkai nelabai turės galimybių tęsti šią protėvių tradiciją. Įdomi žinutė krepšinio mėgėjams. Prieš 89 metus, tai yra 1924 metais, balandžio 23 dieną, Kaune įvyko pirmosios vyrų Lietuvos krepšinio varžybos. Ir net 13 metų prireikė, kad lietuvaičiai rodytų, jog moka žaisti. 1937 metais Rygoje Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė tapo Europos čempione. Dėkuoju, kad žiūrėjote. Su naujausia informacija susitiksime rytoj 18 val.